Galima sakyti, kad Vilija ir Arvidas Šepai į Ariogalą, Arvido gimtinę, sugrįžo ūkininkauti. Iš pradžių įsikūrė pačiame mieste, šalimais nusipirkė žemės, pradėjo kurtis. Vieną po kito rentė pastatus, pirkosi techniką. Buvo plikas laukas čia šitoj vietoje, nes ant pliko lauko atėjom. Šulinį pirmiausia įsikasėm, paskui jau garažiuką jau. O paskui pradėjom po vieną pastatą, atėjo garas. Ir va, jau paskutinis statinys bokštas. Ir dar planuojam gal kokį dar angarą. Ūkio bazės teritorija apie 80 arų. Greta ūkinių pastatų 30 arų skirta namų poreikiams. Reikia šeimai ir daržovių, ir vaisių. Visko norisi patiems užsiauginti. Jūsų sodyba gana didelė, pievelių daug, bet žinom, kad šienaujate ne žoliapievėmis, ne? Šiek tiek žoliapievė, tik tai pačiame sode. O visi tie 80 arų pagrindė šienauja avys. Tik tai dėl mano aš kaip veterinarijos akademija baigęs, tai norisi kažkokį gyvuliuką dar turėti. Tai jau žmona nelabai prieš, bet man dėl įdomumo. Taip. Dėl hobio. Tas hobis labai naudingas, kai supranti, kad po ilgos dienos sukantis ūkio darbuose, jau nereikia rūpintis, kaip prasti jėgų bei noro, dar ir žolę prie namų nušienauti. Arvidas pasakojo, kad mielai paleidžia savo žoliapjoves ir į gretimą apleistą sklypą. Nauda neabejotina. Neplinta pikžolių sėklos ir akiai maloniau. Ūkį kurti šalia miesto, kad ir nedidelio, yra gerai? Privalumo kažkokiu turi? Manome, kad tik, vien tik privalumai, nes šitą ūkį pradėjom kurti prieš 15 metų ant plynų lauko. Čia pradėjom statyti visus tuos savo pastatus. Vaikus auginom, vaikam į mokyklą labai netoli buvo nubėgti, patys nubėgdavau ir parbėgdavau. O su technika, žodžiu, dabar nemaža mūsų čia teritorija, galim plėstis į kurią norim pusę ir techniką pasistatyti ir pastatus statyti. Žodžiu, privalumai yra ir visų pirma ir keliai geri, pasinaudojom dar tokią galimybę, kad nereikia per laukus važinėti, žodžiu, ir susisiekimas labai geras, autostrada ta visiškai šalia ir tas senasis Žemaičių plentas va visiškai keli šimtai metrų nuo namų. Nu, žodžiu, susisiekimo atžvilgiu, tai tikrai labai patogi vieta. Patogu ir derlių parduoti. Užauginti grūdai vežami į artimiausius elevatorius, kurie visiškai čia pat. O ir tolėliau nuvežti patogu, autostrada iš kiemo beveik matosi. Į Kėdainius galima vežti ir čia į Viduklę supirkimo punktai yra. Jo labiau dabar ir į 300 metrų jau punktas stovi. Visai šalia, net yra Ariogaloje. Jo, Ariogalos grūdai čia įsikūrė prieš porą metų. Žodžiu, kad ir į Klaipėdą vežant grūdus, va dabar visiškai autostrada šalia galima ir irgi va. Tai tikrai lokacija. Lokacija labai patogi. Čepų ūkio specializacija augalininkystė. 300 hektarų tradiciškai auginami kviečiai, rapsai. Čia kasmet vidutiniškai užauginama apie 1000 tonų grūdų, tačiau šie metai kuklesni. Prikulta maždaug 30% mažesnis derlius nei vidutinis daugiametis. Pas mus yra šeimos ūkis, mes iš viso dirbam 300 hektarų, dirba sūnus dar, va, vyras ir vieną samdomą darbuotoją turim. Tai, žodžiu, parvežus visus tos grūdus, turim džiovyklą, džiovinam, dalį sandėliuojam, dalį išvežam, jeigu šiemet irgi turim iš ankstinių tų grūdų supirkimų sutarčių, pagal tą sutartis išvežim dalį grūdų. Dar ir dabar va vyksta saliklinių grūdų valymas, išvežimas. Nu, tų darbų va dar tęsiasi iki pat spalio mėnesio. Ūkyje grūdų priėmimui, paruošimui ir saugojimui dabar yra visos sąlygos. Nors Šepai jau turėjo grūdų valomąją ir džiovyklą, tačiau įsirengė ir džiovinantį bokštą. Atrodo, kam tokio reikia, jei yra džiovykla. Tačiau būtent toks sprendimas labai pagreitino ir palengvino darbus per javapjūtę. Džiovyklą mes turim jau apie 8 metai. Bet netenkinu jau mūsų tų pajėgumų, žodžiu, nu,
per dieną kokius tik tai 2-3 užkrovimus po 14 tonų išdžiovindom, o jeigu būdavo dienų, kad ir 100 tonų prikuliam arba virš 100, tai tiesiog mums netenkino jau jos pajėgumai tos džiovyklos. Plus, jie išdžiovinus reikia iškart išvežti, nes nėra kur susipilti, nėra kur sandėliuot, o į bokštą tai galima ir plus dar tas bokštas tokia lengvata, kad galima grūdus pilti ir drėgnesnius, ir sausesnius, jis yra su maišymu įranga. Pavyzdžiui, šiemet mes pilim grūdus 12 drėgmės vieni buvo, o kitus kūlim 17. Viską supylim, ten permaiši, įjungim aktyvėje ventiliaciją, perputi, per 4 paras viskas persimaiši ir dar, jeigu pradžioj dar mum rodė drėgnumą 15% bendrą, vidutinį, tai po 4 parų aktyvios ventiliacijos jisai tapo iki 14%, sumažėjo ir tapo bazinis. Žodžiu, tai net nejungim to dizelinio šildinio. Nereikia nei dizelį, nes buvo labai karšti orai tokie, jeigu saulė šviečia šilta, tai nereikėjo nei dizelio naudoti, tik tai ventiliatorius. Labai lengvai viskas, su nuskulė, aš vadežu, ir kad mes jokių, jeigu dar geri orai, tai labai, mes šiemet neturėjom vargo, kiek ne porą savaičių ir viskas padaryta. Tai per dieną kiek jūs hektarų įveikdavot, kiek tonų maždaug grįždavo į namus? Apie 100 tonų. 100 tonų į dieną. Nu, neskubant. Neskubant, jau tikrai mes nei anksti, nei vėlai, jau tik 8 valandą jau namo važiuojam. Ir šiemet dar tie orai tokie palankos. Orai palankos. Nes jeigu būtų lietingi, tai nu, sunkiau, aišku. Tai būtų, bet tik tai va dabar tie gerai, kad į tą bokštą galima, į tą grūdų bokštą džiovinantį pilt iki 20% drėgmės. Džiovinantis bokštas jau savaime atrodo sakytų, kad džiovyklos nereikia, o šiame ūkėje yra dar džiovykla. Tai kodėl šitas toks suderinimas įvyko? Mes nesitikėjom, iš tikrųjų, prieš pradėdami siūlyti džiovinančius bokštus, kad susidursim su tokia mums labai palankia situacija. Ir kiek esam statę Lietuvoj, aš manau, daugiau nei trečdalis mūsų klientų jau turėjo džiovyklėlės, didesnės arba mažesnės. Ir paaiškinimas yra labai paprastas, kodėl taip atsitinka. Šiaip Lietuvoje yra labai nemažai tų džiovyklų pastatyta, vienos prieš kelis metus, kitos prieš 10-15 metų ir panašiai. Ir ūkiai auga palaipsniui, didėja derliai ir žmonės įsigyja našesnę kūlimo techniką. Ir susiduria su labai paprasta, bet gan rimta problema, o ką daryti. Nes turima įrenga nebespėja aptarnauti turimo derliaus, nebespėja paskui kombainus apsidoroti ir panašiai. Ir žmonėms reikalinga ir papildoma talpa, ir reikalinga papildoma džiovinimo įranga. Kaip tai išspręsti su turima įranga, kai viskas yra jau ūkėje sumontuota, yra sudėtinga. Pirkti naują džiovyklą, keisti seną, labai retas, kuris ryštasi tai daryti. Pirkti tik tai paprastą bokštą šalia džiovyklos yra išsprendžiamas sandėliavimo klausimas, bet džiovinimo našumas visiškai neišsprendžiamas. Ir visai taip, sakyčiau, netikėtai, džiovinantis bokštas labai patogiai sprendžia abi dvi problemas, nes tai yra ir talpa, ir džiovykla viename. Ir nemažai ūkių pirko bokštus, kaip išspręsti tas abi problemas, nes jiems reikia ir džiovinimo našumo didesnio, ir papildomos talpos. O bokštas yra vienas dalykas, kuris yra du viename. Vilija ir Arvidas šiemet įsitikino, kad turint džiovinantį bokštą, niekas neriboja javapjūtės apimčių. Kiek ūkio technika leidžia nukulti per dieną, tiek galima ir supilti į jį. Grūdai nuolat maišomi, džiovinami, jau be žmogaus pagalbos. Įsirengus džiovinantį bokštą, senoji džiovykla dažnai naudojama kaip papildoma talpykla. Džiovykla atlieka kaip bokštelio vaidmenį. 14 tonų ten supilam ir norija ir paduoda grūdus tolygiai ir valomoji valom. Tai nu, dvi paskirtis gavosi, ne vien tik džiovinti. Didžioji ūkio laukų dalis yra aplink namus. Tad ne tik derlių suvežti patogu, bet ir dabar, nurimus gamtai, malonu išėjus pasidairyti, pasižiūrėti, kaip žemkenčiams sekasi į žemę kabintis. Aplink jūsų namus plyti jūsų laukai, jūsų dirbama žemė ir posėlio likučiai dar matyti laukuose. Kam čia ruošiama dirba? Čia planuojam pavasarį pupas sėti. Pupoms skiriamas laukas, tai buvo žeminiai kviečiai dabar, tai po kviečių pasėjim tą posėlį. Palaikius 8 savaitės. Posėlis įterpiamas į dirvą,
kad jis ten, žodžiu, supūtų kaip priklauso ir pavasarį sėsim pupas. O žiemkenčių kas pasėta? Šiemet pasėjom 150 hektarų žieminių kviečių ir kvietrugių ir 80 hektarų žieminių rapsų. O pavasarį liko pupos ir miežiai. Rudeniu įpusėjus, lauko darbams pasibaigus, svarbiausias ūkininkų rūpestis yra sėkmingai parduoti užaugintą derlių. Sakėte, kad šiemet jums pasisekė sudarant iš ankstinės sutartis derlių parduoti pasisekė. Tai čia gal jūsų ekonomistės talentas pagelbėjo nuspėti, kokios bus kainos? Nu, ne visą laiką tas talentas čia pagelbėjo. Pernai buvom nudegę su tom sutartim, šiemet trečdalių derliaus turim labai geras tas sutartis. Nu, kaip kada, laimės dalykas. Vienas iki pataikė. Tai ne visada pasiseka. Žieminių rapsų turėjom 34 hektarus, tai birėjo po 3,2 tonos. Aišku, sausra padarė savo, nes taip ir iki 4,5 kuldavom. Kviečių vidurkis apie 6 tonas, o bendras derlius virš 1000 tonų. Tiesa, dar saliklinių miežių apie 150 tonų. Tai vat virš 1000 tonų mūsų šiemet bendras derlius. Bet, sakau, turėjo įtakos ta sausra, jeigu ne. Tai apie 20-30% turėjo būti daugiau derliaus. Tai jau įprastai gerom sąlygom būna, taip, ne? Taip. Mums įprastom tokiom gerom sąlygom, jeigu būtų, tai būtų buvę. Bet ir pernai, ir šiemet nuostoliai tokie nemaži. Jūs šiemet naudojotės pirmą sezoną džiovinančių bokštų ir jisai yra tik tai iki 500 turbūt talpos maždaug. Taip. Tai kaip tas derlius, kaip jisai čia suvaikšto, kad viskas tilptus, viskas... Nu va, kaip ir minėjau, mes dalį derliaus išvežim pagal tas iš ankstinės sutartis. Dar dalį turim ten angarę susipylę, ir tai yra saliklinis miežis, kuriuos dabar valom ir vežam. Tai va, taip ir sutelpa. Na, o ilgesniam saugojimui pasiliekat grūdų? Tai iki šiol nepasilikdavom. Iki šiol ne, bet dabar jeigu bokšte, tai va, galėsim dar kiek norėsim. Tada parduosim. Pasandėliuot, kai bus geresnis kainos parsiduot. Nuo vasaros vidurio grūdų supirkimo kainos beveik nekito. Ir dabar už ekstra klasės kviečius mokama apie 150, o už rapsus apie 450 eurų. Keičiantis grūdų rinkos tendencijoms, gal kainos ir kils. To šiandien tikisi visi žemdirbiai.